nauja rubrika mūsų laidoje Top 5-tukas. Ir... Jo, mes, atsiprašau, be galo esam progresyvi laida su naujausiais media trendais, bendraujame, žinom, kad 5-tukai generuoja daug klikų, tai net listai, bet kokie, sąrašiukas mūsų. Tad pradėkime nuo 5-tuko tokio apie lietuvius. Apie lietuvius jau prieš tai kalbėjome nemažai. Tad NBA žaidė 12 lietuvių ir paimkime 5 blogiausias karjeras ar nepasisekusias istorijas. Tad praktiškai pusę lietuviškų NBA karjerų galime dėti į šį 5-tuką ir apie šio 5-tuko lygį ir stiprumą jau sužinome iš 5-osios vietos. Donatas Motiejūnas 5-oje vietoje pagal nepasisekusias NBA istorijas. 4 sezonai, 5 atsiprašau, kaip 4,5, kaip čia pasakyti. 4,5 sezonai NBA, Houston Rockets, po to bandė pasirašyti sutartį su Nets, po to baigė su Pelicans, dabar žaidžia Kinijoje. Kaip tu pats vertini šitą 5-ą vietą, Dymau, iš vis karjerą NBA kol kas? Na, tai karjera, kur atrodė labai daug iš jo tikėjomės ir iš tikrųjų tai sustabdė traumus. Be abejo, tas nenusisekusi karjera labai reliatyvu. Nebijoju, kad pirmiausia ir Donatas Motiejūnas dabar, tai gal ir galvoja, kad kol kas jam ta karjera nenusisekus, bet jeigu taip ir pasibaigtų, aš esu įsitikinęs po 10-15 metų, jis įsikytų žiauriai smagu, 5 sezonus buvo NBA, viskas čia tvarkoje yra. Bet vis tiek būtų 5-as pas mus. Bet vis tiek pas mus vis tiek būtų 5-as, taip kad mes tikimės, kad Donatas grįš į NBA aikšteles ir čia iškris. Iš šito 5-tuko, na, 5-oje vietoje aš tau galėčiau papasakot, kaip vertinu šitą, bet pradžioje gal apžvelkime visus likusius, ar ne. 4-oje vietoje pagal nenusisekusias karjeras mes matome Šarūną Jasikevičių. Atvažiavo Šaras su didžiulė pompastika, su savo vardo bateliais, super žvaigždė. Pasirinko Europoje. Super žvaigždė Europoje, žvaigždė net ir, na, tarsime, ten gerai padirbėjo, man atrodo, marketingo komanda, jisai buvo priimtas tikrai kaip labai lauktas produktas ir NBA. Rinkosi tarp dviejų komandų Cleveland Cavaliers ir Indiana Pacers, na, tarp dviejų, kiek mes žinome, Šaras gal rinkosi ir iš daugiau. Dabar galime reflektuoti, kad ko gero pasirinko ne pačią geriausią ekipą, gal reikėjo su Žydrium. Ir palošti truputį kartu su Žydrium ir Lebronu. Būtų buvęs jis statė Šarūną Jasikevičių į žaidėjų į žaidėją. Statė į atakuojančio gynėjo poziciją Indianos Pacers ekipoje. Tai tikrai nenusisekė. Dar labiau nenusisekė sezonas Golden State Warriors. Na, welcome to top 5. Šarai, tik tais, kad nelabai koks fainas šis 5-tas. 7 taškai ir 3 rezultatyvus perdavimai per tuos 2 sezonus vidutiniškai per rungtynes. Kuklų skaičiai, tad šokime į trečiąją vietą ir... Į kuklesnius skaičius. kuklesnius skaičius, bet vėlgi, šita trečia vieta reikia paminėti, kad jinai gali keistis, nes netrukus situacija gali šio žaidėjo karjera NBA tęstis, jinai gali pagerėti, jisai dar gali iššauti iš šito 5-tuko laisvai išlipti. Mindaugas Kuzminskas yra trečioje vietoje, kol kas vienas sezonas ir, na, šį sezoną visiškai visas ant suolo, dabar be komandos, tad, na, vėlgi... Visiškai visą laiką su mumis šalia sėdėjo. Tad, tas vėlgi, labai sunku vertinti, jo karjera dar tęsiasi, bet pagal dabartinius skaičius, rodiklius ir jeigu jisai sugrįžtų dabar į Europą ir ten liktų, tai trečia vieta tokiame tope. Neturiu ką pridurti. Judam prie dar didesnės tragedijos. Kuo toliau, tuo liūdniau, nors savaitgalis, ar ne? Prie vieno įdomiausių kvailas žodis, prie vieno mano mėgstamiausių Lietuvos žaidėjų, Arvido Macijausko, kurio be galo ilgiuosi ir kur meldžiuosi visiems dievams, kad atsirastų dar vienas Macas kažkada Lietuvoje. Tikėjomės iš... Galvau sakysi, kad sugrįžtų į aikštę. Tikėjomės iš Pūkio, tikimės gal vis dar iš Grigonio. Na, žodžiu, Arvydas Macijauskas prasidėjo, kaip jisai sakė, pats poilsiavo New Orleane, milijonai kapsai, aš guliu ant šezlongo. Taip ir atrodė. Tikrai, man atrodo, talento Macas turėjo pakankamai pasirodyti gerai NBA lygoje. Tiesiog toks buvo trenerio požiūris į jį. Byronas Scottas, kaip žinome, yra ko gero vienas prasčiausių trenerių NBA istorijoje, nors yra laimėjęs metų trenerio titulą, bet aš tai manau taip. Vien jau dėl šito sprendimo labai prastas, tikrai nemanau, kad... Tai gal kito to 5 sveik blogiausi treneriai istorijoje. Galbūt, tikrai nemanau, kad Macas blogesnis žaidėjas yra, tarkim, savo pike už tą patį Juaną Carloso Navarro, kuris turėjo tikrai nuostabų sezoną Grizzlies, vieną tą sezoną, po to grįžo atgal į Barceloną, bet ten sumušė naujoko tritaškių rekordą, man atrodo, kad Macas tikrai galėjo tą padaryti, bet išėjo kaip išėjo. 2,3 taško per 19 rungtynių yra tokia jo statistika iš to sezono. Pats yra taip pat sakęs, kad tuos metus tiesiog noriu išbraukti iš savo gyvenimo ir apie tai visiškai nenoriu kalbėti, tad pasiekime jo pavyzdžių ir daugiau apie tai nekalbėkime bent jau šiandien. Pirmoji vieta,
Papapam. Martynas Andriuškevičius. Be abejonės 9 minutės iš viso NBA karjeroje ant parketo, 4 atkovoti kamuoliai, vienas metimas išmestas ir 0 taškų. Na nežinau, nėra ką pridurti iš tikrųjų apie tą karjerą. Karjera tragiška, karjera nenusisekusi visomis prasmėmis, ne tik NBA lygių, bet ir Europoje. Neabejotinai mes tikėjomės daugiau už Martyną Andriuškevičių, žiūrint tai, kaip jisai, būdamas visiškai snarglys, atrodė Kauno Žalgiryje, tikėjomės daug. Toks buvo mūsų top 5 prasčiausių lietuvių karjeroje NBA. Olibet. Lažybos lošimo automatai.